Sveiki, brangus traukiniautojai, sveikinuosi su jumis iš Šiaulių geležinkelio stoties. Šiandieną kelionė į Telšius, laukiu traukinio iš Vilniaus. Atvažiuos traukinys, kuris turi 3 klasę, kupė vagonas, tai yra pats pigiausias bilietas, specialiai norėjau tokiu važiuoti. Traukinys į Klaipėdą iš Vilniaus į Šiaulius atvyksta 10:17. Taigi šiuo traukiniu aš ir važiuosiu. Bilietas kainavo tik tais 4 eurus. Ir išlydžiu dabar traukinį į Kauną. Kol kas stotyje traukinių nėra, tai galima pasivaikščioti aplinkui, pažiūrėti, kas čia yra per statiniai arti stoties. Prie pat stoties yra viešbutis platforma, labai patogu jame apsistoti, 100 metrų ir viešbutis nuo stoties. Taip pat yra Marko užkandinė. Prisimenu šią užkandinę prieš keletą metų, kada lankiausi su sūnumi Šiauliuose atvažiavęs traukiniu, tai susimanė pavalgyti ir šioje užkandinėje nusipirko kebabą. Dėja, kebabą reikėjo sumaitinti balandžiams ir varnoms, nes labai nepatiko maistas, prastos kokybės, bet galbūt šiuo metu jau yra kokybiškas maistas. Paskui tai, kas buvo prieš keletą metų. Surašyti maršrutai ir joks traukinys neatvažiuos ir neišvažiuos iki mano traukinio į Klaipėdą, kuris atvyks 10:14, tai 3 minutės jisai čia bus sustojęs. Ir va, traukiniai važiuoja Panevėžys, rytoj važiuosiu į Panevėžį, tai viskas bus šiame viename vaizdo įraše, kelionė ir į Panevėžį. Į Mažeikius važiuoja, šiaip daugiau nelabai kur, Klaipėda, Panevėžys. Tai Radviliškis turėtų būti, bet nematau Radviliškio. Pranešė jau, kad atvyksta traukinys iš Vilniaus. Mano vagonas 5 ir pati paskutinė kupė. Atgal, kada važiuosiu, jau bus vagonas 1. Šis traukinys nuvažiuos iki Klaipėdos ir važiuos atgal ir aš į tą patį traukinį prabuvęs 3 valandas Telšiuose įlipsiu ir grįšiu į Šiaulius. Labą. Pasaugo randačiu. Aš jau Telšiuose, 40 minučių laiko maždaug ir traukinys atvyksta į Telšius, labai slidus peronas, vos nepargriuvau. Daug žmonių,
labai daug žmonių, aš nežinau kodėl, gal kad šeštadienis mano vagonas, kuriame važiavau, tai pilnutėlis, nei vienos laisvos vietos. Tai pagalvojau, jeigu būčiau prieš savaitę nenusipirkęs bilieto, tai greičiausia, kad į tą vagoną trečiąją klasę būčiau negavęs pigaus bilieto nusipirkti paskutinę dieną. Nu, yra pirma klasė, štai čia pirma klasė. Reiks kada išbandyti pirmą klasę, dabar ten kažkokių naujovių yra šiame vagone, lygtais tokis kaip mini baras yra, kuriame galima oho, kaip užsignalizavo. Bet vos eina paeiti peronas ledinis, išlydėsiu traukinį. Visi greitai sulipo, traukinys stovi trumpai, porą minučių ir viskas. Iš tikrųjų aš nežinau, ar šis traukinys važiuoja ir darbo dienomis, ar tik tai savaitgaliais. Anksčiau tai važiuodavo, apie dabar, kai vyksta elektrifikacijos darbai. Va, matot, visur yra elektrifikacijos stulpai. Tai aš žiūrėjau penktadienį, ketvirtadienį bilietų, tai buvo traukinys autobusas, tai prašo. Nėra traukinio dienos metu į Telšius darbo dieną. Reikia važiuoti autobusu, perki bilietą kaip į traukinį, bet veža autobusas. O yra tik tais iš pačio ryto traukinys ir vakare, kada jau darbai nebevyksta. Telšių geležinkelio stotis taip pat turi savo gana įdomią istoriją. Ne taip lengva jai čia buvo atsirasti, atsirado pakankamai vėlai, jau prie nepriklausomos Lietuvos, kada atkūrus nepriklausomybę, bet buvo norų ją pastatyti žymiai anksčiau, bet dėja nepavyko. Yra iškabinti laiškai žmonių, brangus vaikeliai. Rašau šį margą laiškelį naujų metų dieną, dėkavodama Dievui, kad leido praleisti tuos praėjusius savus metus. Yra daugiau laiškų. Aš dabar neturiu nieko, bet aš kalbuočiau. Atvyksta traukinys iš Vilniaus į Klaipėdą. Dažnai važiuoja pro Telšius traukiniai į Klaipėdą, netgi iš Šiaulių važiuoja. Visai neseniai traukinys irgi nuvažiavo į Klaipėdą, bet toks vieno vagono traukinukas, toks pats kaip aš važiavau iš Marijampolės į Kazlų Rūdą. Tai tokie patys traukinukai važiuoja iš Šiaulių į Klaipėdą. O šis jau yra turbūt aukščiausios klasės traukinys. Šiai dienai pas mus Lietuvoje Lenkų gamybos traukinys 730 ml PESA gamybos. Labai patogus šie traukiniai, su jais labai smagu važiuoti. Jie važinėja ir į Rygą, tokie patys traukiniai, ir iš Vilniaus į Mockavą. Už 12 minučių jau atvažiuos traukinys iš Klaipėdos į Vilnių. Sėsiu į tą patį vagoną, tik tais į kitą vietą.
ir važiuosiu į Šiaulius. Spėjau viską padaryti, Telšiuose atvažiavau, nufilmavau stotį, spėjau nuvažiuoti į Rainius, į Rainių miškelyje, į kankinių vietą, kurioje buvo nukankinti lietuviai, ir sugrįžti į geležinkelio stotį. Šiek tiek užsilaikė traukinys, bet netrukus jau jis išvažiuos. Matosi, kad vagonai yra pilni keleivių. Šeštadienis, daug kas keliauja, labai stiprus užimtumas traukinių. Nu, ten vyrukas laksto pirmyn atgal, nelabai suprantu kodėl, bet jau jisai antrą kartą va taip pat bėga prie traukinio, parodo čia kažką tai telefonu. Nežinau, ar čia bilietais rodo, ar kas čia yra. Tai va, ir jau netgi piktas mašinistas sako, tu važiuoji ar nevažiuoji ant jo, nes užlaiko traukinį. O traukinį užlaikyti nėra protingas dalykas, nes visur viskas pagal grafiką turi būti apskaičiuota minučių tikslumu. Baltijos kelias nuvažiavo. Ir dabar jau lauksiu klasikinio traukinio, kurį vadina Klasika, su klasikiniais vagonais, kuriame yra netgi 3 klasės, 3, 2 ir 1. Jau lygtais ir atvažiuoja, girdžiu signalą, yra šiek tiek žmonių, kurie važiuos link Vilniaus. Einu link lokomotyvo. Mano pirmas vagonas. 5 vagonas, bet jis pirmas nuo lokomotyvo. Šiek tiek laisvesnis vagonas. Šiaulių geležinkelio stotis ir daug naujų keleivių lipa į traukinį Šiauliuose. Iki Šiaulių vagonas buvo pusiau toksai užpildytas, daug tuščių vietų buvo. Patinka man šis traukinys ir gali būti, kad greitai jo ir nebebus, nes yra naujų traukinių nupirkta. Ir kai bus elektrifikuota visa linija Klaipėda Vilnius, tai
Labai tikėtina, kad šis traukinys daugiau ir nebevažinės su šiais vagonais klasikiniais. Jau iškėlė geltoną vėliavėlę, prieš tai buvo raudona, kad nevažiuotų, ir jau traukinys juda. Šiek tiek jisai vėluoja apie 10 minučių. Būtinai reikia išlydėti traukinį, aš visada išlydžiu. Niekada nepraleidžiu šios progos. Labai patinka man tai stebėti. Šis traukinys į Mažeikius. M. Nemažai jų Lietuva turi nusipirkusi šitų traukinukų. Daug kur jie važinėja. Telšiuose, kai buvau, tai toks pats važiavo ir į Klaipėdą iš Radviliškio, o šis yra Panevėžys Mažeikiai. Tai visai gali būti, kad su tokiu pačiu traukiniu rytoj važiuosiu iš Šiaulių į Panevėžį. Stotis atidaryta 1871 metais, rugpjūčio 4 dieną. Tai tikrai labai jau seniai. Buvo atidarytas Liepojos geležinkelis, kartu atidaryta ir Šiaulių stotis. Atidarymo ceremonijos metu numatyta vienu metu iš abiejų galų išleisti traukinius, kad jie susitiktų Šiauliuose kelio viduryje. Tie traukiniai čia ir atvyko šią vietą. Tarpukario metu Šiaulių geležinkelio stotis. Vyksta prekinis traukinys. Būkite atidūs. Attention! Freight train passing through. Please pay attention. Tarpukario metu Šiaulių geležinkelio stotis buvo jauki. Vyksta prekinis traukinys. Būkite atidūs. Attention! Freight train passing through. Please pay attention. Dar kartą bandau. Tarpukario metu Šiaulių geležinkelio stotis buvo labai jauki ir švari vieta. Čia netgi veikė toks prašmatnus bufetas. Dar yra tokia istorija užfiksuota iš 1915 metų. Vokiečiams užėmus Šiaulius vyko Šiaulių stotyje muštynės. Viskas buvo sulaužyta, sudaužyta ir išvartyta. Palmės išrautos iš kubilėlių ir sulaužytos jų kamienais, mušėsi kaip lazdomis. Nežinau, kas mušėsi, ar vokiečių kariai, ar šiauliečiai prieš vokiečių karius. Bet tokios muštynės buvo užfiksuotos tuo metu Šiaulių geležinkelio stotyje. Telegrafo aparatas gulėjo šaldymo patalpoje. Telegrafo juostos ritė numesta į kampą, o juostos galas apsivyniojęs apie butelius ant bufeto. Didieji buteliai sudaužyti į šukeles. Jais matyti ir mušėsi ant sienos. Buvo matyti kraujo lašų. Geležinkelio stotis nukentėjo per abu pasaulinius karus. Per Antrąjį pasaulinį karą ji nukentėjo iki pat pamatų, tad pastatą teko restauruoti. Ši skulptūrinė kompozicija keleiviams primena apie legendinę Šiaulių miesto asmenybę Stasį Nosį, atletą dirbusį geležinkelio stotyje. Jo istorija yra tokia: 1926 metais, kraunant į vagonus žvyrą, Nosys atsidūrė po pajudėjusio vagono ratais ir neteko abiejų kojų, bet neprarado savo valios ir toliau sportavo, puoselėjo raumeningą kūną, rengė jėgos pasirodymus. Tai Šiaulių miesto darbininkų aplinkoje jis buvo jėgos, ištvermės ir užsispyrimo simbolis. Taip pat yra užfiksuotas žymus krepšininkų sutikimas Šiaulių geležinkelio stotyje. 1937 metais Lietuvos krepšininkai atvažiavo iš Rygos. Rygoje vyko Europos čempionatai ir
Lietuva buvo Europos čempionais. Ir susitikimas vyko čia, o paskui traukinys važiavo į Kauną, kur taip pat vyko sutikimas šių krepšininkų. Europos krepšinio čempionato pirmos vietos laimėtojai buvo iškilmingai sutikti Šiaulių geležinkelio stotyje gegužės 9 dieną. Šiauliečiai grįžtančius iš Rygos mūsų krepšininkus labai gražiai ir jausmingai sutiko ir apdovanojo. Dar gerokai prieš traukinio atvažiavimą Šiaulių geležinkelio stotis, peronas ir net namų stogai buvo pilni žmonių. Visos organizacijos su uniformomis išsirikiavo perone. Gimnazijų ir pradžios mokyklų mokiniai stovėjo pilnais glėbiais žalumynų. Atėjus traukiniui pasigirdo kelių tūkstančių žmonių griausmingas valio. Kai sportininkai pradėjo lipti iš vagonų, viskas susimaišė. Kiekvienas grūdosi arčiau vagono ir stūmė priešakinius. Burmistras įteikdamas dovaną komandos kapitonui Kriaučiūnui norėjo pasakyti kalbą, bet vargu ar kas būtų jį girdėjęs, todėl tik nusišypsojo, paspaudė Kriaučiūnui ranką ir pats pradėjo ploti. Visiems sportininkams išlipus iš vagonų, tuoj apie juos susirinko gimnazistai ir pradėjo laimėtojus kilnoti. Drauge su lietuviais Kaunan važiavo ir egiptiečiai. Mane iš tikrųjų sudomino ši istorija ir būtent tai, kad traukinyje kartu važiavo egiptiečiai. Iš pradžių pagalvojau, galbūt tai buvo sportininkai kažkokie, bet juk tai buvo Europos čempionatas, ne pasaulio, o Egiptas juk nėra Europa. Tai turbūt šiaip kažkokia delegacija egiptiečių buvo tame traukinyje, tuo pačiu pradėjo kilnoti ir juos. Ir štai kas įvyko. Šiauliečiai jiems negailėjo gėlių, o kai išlipo egiptiečiai peronan ir juos gerokai pakilnojo. Keli gimnazistai nusitvėrė žuką, užsikėlė jį ant pečių ir pernešė per visą peroną. Bet buvo ir kuriozų. Kilnojant egiptiečius, vienam iš jų dingo iš kišenės piniginė. Pradžioje manyta, kad tai kišenvagių darbas, bet kai daktaras Jurgelionis paskelbė apie svečio nelaimę, visi suskato ieškoti. Piniginę greit rado viena pradžios mokyklos mokinė ir grąžino ją savininkui. Kai aš pirmą kartą perskaičiau šią istoriją, tai labai smagiai nusijuokiau ir maždaug įsivaizdavau, kai viskas vyko. Tiesiog kilnojo egiptietį ir jisai turbūt džiaugiasi, šypsena buvo vos ne iki ausų ir kada paleido, pasižiūro, nėra piniginės. Ir neva jinai iškrito ir paskui ją rado kažkur toliau. Aišku, kada jau paskelbė ir tapo žinoma, kad nėra tos piniginės, tai turbūt tas kišenvagis ją ir išmetė, kad netyčia pas jį nerastų ir nepradėtų jos labiau ieškoti pas visus tos piniginės. Tai turbūt ją toliau kažkur išmetė ir nuo to egiptiečio jau visai toliau ją rado. Tai jeigu jinai būtų ir iškritus, tai būtų iškritus po tuo egiptiečiu ten, kur jį kilnojo, o ją rado visai toliau mokinė. Tai toks įdomus iš tikrųjų įvykis įvykęs Šiaulių geležinkelio stotyje. Daugiau apie Lietuvos krepšininkų sutikimą Šiauliuose ir kitose Lietuvos miestuose galima perskaityti Leono Karaliūno knygoje Pirmieji čempionai. Atvažiuoja traukinukas iš Klaipėdos. Lygtais. Ne, sumaišiau, ne iš Klaipėdos, o iš Mažeikių atvažiavo šis traukinukas. Einu jau ieškoti savo pupsiko. Turbūt šis vieno vagono traukinukas ir bus... Stovi trečiame kelyje. Jo, teisingai, į Klaipėdą, štai tas išvyksta, irgi pupsikas, toksai mažiukas. O mano turbūt bus šis, kuris dabar atvažiavo, apie kurį galvojau, kad jis iš Klaipėdos, o iš tikrųjų jisai iš Mažeikių važiuoja į Panevėžį. Traukinio išvykimo laikas 13:20. Koks aukštas užlipimas, kaip keistai čia tokia platforma žema. Gana sudėtingas užlipimas. Sodai. Next stop, Sodai.
Kelionės pabaiga. Panevėžio geležinkelio stotis. Šioje vietoje naujoji geležinkelio stotis. Nu, kaip naujoji, jau senokai pastatyta, 50 metų atgal. O štai ten matosi Siauruko geležinkelio stotis. Apie šias stotis papasakosiu kitame vaizdo įraše, kitoje kelionėje. O dabar su jumis atsisveikinu. Ačiū, kad kartu keliavote ir pasimatysime kitame traukinyje. Iki.